Tad kiekvieną kartą, kai mes atsiverčiame skaityti Dievo žodį, į mus taip pat kalba dvasia. Nes ta knyga yra įkvėpta šventosios dvasios. Kristus, kuomet kalbėjome šventąją dvasią, jisai sakė, kad ji ves mus į tiesos pilnatvę, visus įtikėjusius. Taigi šventoji dvasia veda tikinčiuosius. Veda į tiesą, veda į gyvenimą, veda į teisingą pasirinkimą. Tiesiog jį vadovavo. Galbūt mes kartais to vadovavimo ir nejaučiame. Galbūt mes kartais tai labai konkrečiai ir net nesuvokime, kad tai Dievo dvasia mums įkvėpė daryti. Kaip įkvėpė šventąjį raštą. Kad Dievo dvasia paskatino mus pasirinkti vieną ar kitą dalyką, bet tai yra Kristaus pažadas. Ji ves mus, ji veda mus į tiesos pilnatvę. Kitas dalykas yra, kad Kristus yra pasakęs apie šventąją dvasią, kad ji primins viską, ką aš jums kalbėjau. Ir jeigu kartais mūsų širdyje, arba net ir pačioje bažnyčioje yra kažkas tokio, tarsi primiršta, šventoji dvasia yra atnaujinama, ji atšviežina mane, pažadina tuos dalykus, kuriuos mes kartais pamirštame, kurie yra labai svarbūs tiek bažnyčios gyvenime, tiek kiekvieno mūsų gyvenime. Šventai pasakyti pašventina pasaulį. Neįsivaizduojamas toks sakramentas, joks šventinimo aktas be šventosios dvasios. Juk mes kaip ir žegnojamės, tai darome vardan Dievo Tėvo, Sūnaus ir šventosios dvasios. Krikštas teikiamas taip pat vardan šventosios dvasios. Visi sakramentai. Šventųjų maldose taip pat prieš konsekruojant, prieš pašventinant duoną ir vyną, kunigas šaukiasi šventosios dvasios, kad ji tame dalyvautų, kad ji pašventintų. Ir Kristus prieš žengdamas į dangų žadėjo mums atsiųsti globėją. Taip šventai viešpats vadina dvasią, šventąją dvasią. Mes visi norime būti globojami, visų pirma Dievo globojami. Ir kuomet Kristus tarsi pasišalino, kaip vizualiai atrodytų nuo apaštalų, kad jie nereiktų našlaičiais, sako, siųsiu jums šventąją dvasią, globėją. Kas siunčia šventąją dvasią? Jeigu skaitytume Evangelijas, ypač Evangeliją pagal Joną, mes pamatytume, kad dvasią siunčia Dievas. Bet ir Kristus kitoje vietoje yra pasakęs, kad kai įžengsiu pas Dievą, aš jums atsiųsiu šventąją dvasią. Taigi matome, kad dvasią siunčia Dievas ir Sūnus. Jie abu yra mums dvasios dovanotojai, dvasios siuntėjai. Ir Kristus sako, jeigu neįžengsiu pas Dievą, pas jūs neateis šventoji dvasia. Taigi Kristaus įžengimas į dangų yra tam tikra sąlyga, kad jis mums siųstų šventosios dvasios. Ir mes taip pat šventame rašte atrandame įvairių šventosios dvasios simbolių. Vienas iš ankstyviausių simbolių gyvenimo vardų. Šventasis raštas mums kalba, kad Dievas mums pagirdys šventąją dvasią. Kad jis tarsi vandenį išlies mums šventąją dvasią. Kitas simbolis yra patekti
Mes viešpatį Jėzų vadiname Kristų Mesiju. Šitas žodis reiškia pateptasis. Kristus buvo ypatingai pateptas šventąja dvasia, pažymėtas, pažemintas. Jis pats yra sakęs, kad viešpaties dvasia atvedas, nes jis mane patepė, kad neščiau gerą įvangėlę vargdieniams, skelbčiau tavaisiams išvaravimą. Sekminių dienos aprašymą, kai apaštalai sulaukė šventosios dvasios, jį pasirodė ugnies dėžutės. Ugnis yra taip pat šventosios dvasios simbolis. Mes šiandien prisimename ir Kristaus krikštą Jordano upėje, kuomet šventai mes nusileidome jo balandžio pavidalu. Pleveno tarsi balandis. Taigi matome, kiek daug Dievas mums duoda šimtų simbolių, kad galėtų išreikšti šventąją dvasią, šiandien dovanojamą dovaną. Ketvirtame amžiuje Jeruzalėje gyveno vyskupas šventasis Kirilas, vadinamas Jeruzaliečiu. Jisai vedė katechezes prieš krikštą ir katechezes po krikšto. Ir vienoje savo katechezėje jis pasinaudojo vandenį kaip šventosios dvasios simboliu, kad galėtų geriau perteikti šventosios dvasios simbolį. Pasiklausykime keletą minčių iš šios vyskupo Kirilo Jeruzaliečio katechezės. Vanduo teikia gyvybę ir trykšta. Trykšta tiems, kurie yra jo verti. Tačiau kodėl dvasios malonę viešpats pavadino vandeniu? Todėl, kad vanduo visą palaiko. Vanduo yra augalijos ir gyvūnijos pradmuo. Vanduo iškrenta iš dangaus lietuvi. Jis iškrenta vienodai ir esti vienodo pavidalo. Tačiau jo poveikis buvo įvairiausias. Vienoks jis palmėje, kitoks vynmedyje ir visoje kūrinijoje jis kitoniškas. Nors jis yra vienodas ir neturi skirtingų pavidalų. Nors jis nekinta ir neiškrenta tai šioms vėliavoms, bet prisitaiko prie jį priimančių kūrinių sandoros ir kiekvieną atitinkamai veikia. Taip pat veikia ir šventųjų dvasia. Nors viena vienodė ir nedaroma, ji kiekvienoj dalyje matoma, kaip jai patinka. Ir lygiai išžiūrės kelias, pagirdytas vandenį, sukrauna kojos, taip ir nuodėmina siela. Atgaila tapusi verta priimti šventosios dvasios dovaną, veda teisumo mokslus. Nors dvasia yra viena ir vienoda, tačiau Dievo valia ir Kristaus vardu jos veikimas esti įvairiomis. Antai, ji pasinaudoja teologijos išvada, skleisti išmintį. Kitos sielai užkrečia pranašystę. Vienam jį duoda galę išvalyti mediacijas dvasias, kitam suteikia dovaną aiškinti šventąjį raštą. Šį jį pasitvirtina laikytis teisybės. Aha, pamoko gailestingumo darbų. Vieną jį išmoko pasinaudoti ir pakelti asketinio gyvenimo praktikas. Kita pamoko mylėti kūno malonumus. Dar kita, jie parengė kankinystę. Kiekvienai veikia visi taip, tačiau pati niekada netampa kitoniška.
kaip yra parašyta, kiekvienam suteikiama dvasios apraiška per tą valą. Ramiai išmėgti, jį prisėdinti, malonus ir kvapnus jūsų balsas, pats svarbiausias jūsų gyvenimas. Apie jos ateitimą perspėja sutviskanti šviesos ir žinojimo spinduliai. Jie ateina ir parodo tikro globėjo meilę. Ateina gelbėti, gydyti, mokyti, raginti, sustiprinti, paguosti, apšviesti sielą, pirmiausia ateinančių, o paskui bendrį ir kitų. Ir kaip žmogus, kuris anksčiau gyveno tamsoje, staiga išvydęs saulę, kūno akimis gavo šviesą ir aiškiai regi tai, ko iki tol neregėjo, tai ir tas, kuris nusipelnė gauti šventosios dvasios dovaną, yra apšviečiamas sieloje ir pranoktas žmogaus galimybės regi tai, ko anksčiau nežinojo. Taigi pradėdami šią vigiliją, pradedant vigiliją, šiandien vigiliją, bus įstatytas švenčiausias sakramentas adoracijos. Adoracija tai yra buvimas viešpaties akivaizdoje. Pokalbis su viešpačiu, tylioje maldoje, aiškinimasis ir tiesiog klausimas. Ko viešpatie nori iš manęs? Kokiomis dovanomis mano gyvenime ištrykš šventoji dvasia? Kaip mums šiandien padėties jie kalbėjo šventasis Kirilas Jeruzalietis iš ketvirtojo amžiaus. Vieniems dvasia duoda vienokią dovaną, kitiems kitokią, bet ta pati dvasia dalyje visiems kiekvienam atskirai prisitaikydama prie kiekvieno žmogaus, prie kiekvienos situacijos. Ir visą tai duoda, dovanoja, dalyja visos pažiūrės.